Taigi gerą dieną gerbiami žiūrovai, sveiki susirinkę į mano naują video. Šiandien video bus 10 faktų apie Mortal Kombat pirmą dalį. Taigi pradedam. Taigi 10 faktas būtų to. Pirmąją žaidimo dalį kūrė tik tai 4 žmonės. Tai būtų Ed Boon programuotojas, John Tobias ir John Vogel, tai grafika ir menas. O Dan Forden kūrė muziką Mortal Kombatui. Ir po šiai dienai jisai kūrė muziką. 9 faktas. Johnny Cage'as parodijuoja Žaną Klodą Van Damą. Tuo metu Žanas Klodas vaidino filme Bloodsport ir Mortal Kombat'o kūrėjai pasiėmė tą idėją Johnny Cage'ui ir padarė pagal Žaną Klodą Van Damą Johnny Cage'ą. Ir netgi yra Johnny Cage'o firminis smūgis į klyną paimtas iš taip kogi to filmo Bloodsport. 8 faktas. Pradžioje kūrėjai net nenorėjo, kad būtų Mortal Kombat'as toksai smurtinis žaidimas, jie visai turėjo kitokią idėją Mortal Kombat'ui. Bet ši smurto idėja gavosi kūrybos proceso metu. Kūrė ir taip ir atėjo jiems idėja padaryti smurtinį Mortal Kombat'ą. Tai taip ir gavosi tie fatalčiai visokie, viską, nu, tiesiog gavosi taip, kaip gavosi Mortal Kombat'e. 7 faktas. Sonijos personažė buvo vėliausiai įdėta į Mortal Kombat'ą žaidimą. Mortal Kombat žaidimui prireikė 10 mėnesių sukurti žaidimą. Žaidimo demonstracinėje versijoje buvo tik 6 personažai. Kane, Johnny Cage'as, Scorpionas, Sub-Zero, Raidenas ir Liu Kangas. Bet jie valdžiai Midway parodė demo versiją, kuri tiems valdininkams labai patiko ir jie nusprendė kuriems duoti daugiau laiko, kad nušlifuotų žaidimą, daugiau pinigų davė. Tai to pasiekoje ir atsirado Sonia personažė. Jeigu nebūtų patikus demo versija kuriems asmeniškai, tai jie nebūtų davę daugiau pinigą, nebūtų davę daugiau laiką ir nebūtų Sonios. Taigi čia reikia dėkoti tie Midway vadovybei, kad davė laiko daugiau ir kad davė pinigų daugiau, kad įdėtų Sonijos personažę. 6 faktas. Jis yra toks, kad Johnny Cage'as, Scorpiono, Sub-Zero aktorius buvo kovos menų žinovas, kuris padėjo studijai ten kitiems aktoriams atlikti kovos veiksmus su choreografija padėjo. Bet vėliau jisai paliko Midway studiją ir jos padavė į teismą už tai, kad kai išleido Mortal Kombat'ą konsolėse, jie panaudojo jo atvaizdą, nesumokėjo jam pinigų. Vėliau vaina 5 ir 4 faktai. Čia bus 2 viename. Faktai tokie. Nieks negalėjo sugalvoti pavadinimo Mortal Kombat'ui. Buvo daug pavadinimų siūlytų, tokių kaip Kumite, Fatality, Death Blow ar Dragon Attack. Bet kūrybos proceso metu buvo šmaišti istorija, kad vienas iš kūrėjų parašė Mortal Kombat, o kitas sugalvojo padaryti baikį. Tai vietoj į C padaryt K. Tai taip ir gavosi Mortal Kombat pavadinimas. Ne C, o K. 3 faktas. SNES versija buvo labai cenzūruota. Nebuvo nei kraujo, nei fatality nebuvo, nieko. Tenais nebuvo tiesiog paprasta. Nu, tiesiog SNES buvo apgailėtina versija padaryta dėl Nintendo politikos, family friendly politikos. Dėl to ir gauti SNES apgailėtina versija. Nu, aišku, Sega irgi turėjo, buvo cenzūruota, bet Sega gudručiai, jie turėjo apėjimą cenzūros nuėmimui. Sega's versijoje intro tekste reikėjo įvesti AB, AC, ABB kombinaciją. Tada atsirasdavo ir kraujas, ir fatalčiai. Nu, visas tas pagrindinis Mortal Kombat'o aspektas. 2 faktas. Pirmoje dalyje gimė mitas apie nežinomo kovotojo Ermac.
Arba dar, arba tai būtų trumpinys Error Macro. Ši legenda gimė, kai žaidėjai pamatė diagnostikos ekranuose ERMAC, užrašą ERMAC, ir jie visi tada pradėjo galvoti, kaip čia tas ERMACas, kaip čia jisai yra, kaip čia prieš jį kovot. Taip ir gimė tas toks mitas. Ai, dar vienas iš gynimų, tai skorpionas susigliūčindavo ir tapdavo raudonu. Taip, va, ir taip gimė ERMAC kovotojas, iš tikrųjų. Bet jisai buvo jau vėlesnėse Mortal Kombat dalyse, Mortal Kombat Ultimate, Ultimate Mortal Kombat 3 ir taip toliau. Ir paskutinis, pirmas faktas yra tai, kad Mortal Kombat 1 yra atsakingas už ASRB reitingų sistemos sukūrybą. Dar ankstyvaisiais 90-aisiais metais kongresas bijojo, kad smurtiniai žaidimai, tokie kaip Mortal Kombat 1, Doom'as, Night Trap'as, ir dar ten buvo kitokių smurtinių žaidimų ir bijojo, kad tie žaidimai gali paversti jaunimą į kraujo ištroškusius psichus. Tai tapo tokia didelė tema, kad 1993 metais kongrese buvo nutarta įvesti reitingus, SRB reitingų sistemą. Va tokie būtų faktai apie Mortal Kombat pirmą dalį. Gal yra kokių faktų, kurių nežinojote, ar kokie faktai, kuriuos žinojote, žodžiu, pasidalinsite komentaruose, ar žinojote, ar nežinojote. Ir atsisveikinimui noriu pasakyti, nepamirškite paspausti laiko, share, subscribe, ir, nu, aišku, ir pakomentuoti. Su jumis buvo dėdė Paulius, dar kitaip žinomas kaip Uncle Paul. Pasimatysime kituose video streamuose. A dabar ačiū už dėmesį. Iki.